Tas jausmas įdomus yra miške vienam, kada laukia, kol kas jis ateis. Šiandien būtų labai įdomu pasišnekėti apie vieną turbūt pavyzdį, kurį gal nedaug kas žino, manau, Lietuvoj. Ir kalbu konkrečiai apie projektą, kuris tęsiasi jau, kaip suprantu, 25 metai. Tai yra stovykla skirta... Čia ne tik stovykla, čia yra Šiaulių rajono jaunimo centras, taip, kuris turi savo rūmus Kuršėnuose, kuris turi kasmetinę vasaros stovyklą. Ir tai vyksta nuo 97 metų. Tai yra darbas su jaunimu. Tai yra šiandien tikriausiai apie 10 tūkstančių vaikų yra praėję tas stovyklas, jaunimo centrą. Ir tai yra pirmasis tikriausiai projektas, kurį aš įgyvendinau tapęs Seimo nariu 96 metais. Tapau Seimo nariu, man buvo 26 metai. Ir tapęs juo, aš iš karto pradėjau be abejonių tarnauti tai bendruomenė, kuri mane išrinko. Ir mačiau vieną problemą, kad 96 metai, tai yra praktiškai situacija, kada jaunimas praktiškai buvo paliktas visai be dėmesio, vaikai, jaunimas. Ir mano buvo idėja, kad reikia sukurti jaunimo centrą, apvienyti visus Šiaulių rajono moksleivius į bendrą veiklą, į bendrus susitikimus, į bendrą kažkokią tai tikslą, bendrą užsiėmimą, tai vat gimė tada tos stovyklos, kurios vyksta vasaromis. Ir šiais metais vyko 25, nors dvi buvo tokios mažytės, kaip buvo COVID-as, tai yra jos nevyko tokios kaip įprasta, ne šimtai žmonių, o keliasdešimt, nes vasaros buvo šiek tiek lengvesnis, bet mes nerizikavom vaikais ir nerizikavom sveikata vaikų. Tai yra, jų nedarėm tokių didelių. O stovyklos per tos 25 metus buvo ir maksimaliai didelė, tai buvo 500 vaikų nuo 14 iki 18 metų, o minimaliai tikriausiai pora šimtų, mažiausia stovykla. Tai man tenka būti to stovyklų vadovu. Aš kiekvieną vasarą praleidžiu su tais vaikais stovykloje. Ir kada skaičiuoju, kiek aš laiko tos stovyklose praleidu, tai jau bus virš 3 mėnesių bendrai sudėjęs gyvenimo laiko. Tai yra tikrai geras susiėmimas, nes žinau, ką aš darau. Aš sutikiu vaikam į tam tikrą pažinimą miško, orientavimuose, tam tikrų tokių karinių įgūdžių, tokių paprastų nešaudimo. Nors šaudimas dabar reikia dažasvydį statėjo į stovyklą po tam tikro laiko. Jis yra stovykloje ir įdomu tai, kad aš visą laiką esu su vaikais, įdomu tai, kad galbūt vat, kas leidžia būti toms stovykloms sėkmingoms, tai aš atsakau už jūsų vaikus, už jų sveikatą, gyvybę, už tos stovyklos sėkmę ir esu, kaip sakiau, vadovas tos stovyklos, tai viską darau kartu su jais. Ir tai yra, tas atsiranda pasitikėjimas vieni kitais ir galbūt pagarba tarpusavio, nes per tuos 25 metus aš neturėjau atvejo nei kažkokio tai pasigėrimo, o tai yra jaunimas, kuris tokio amžiaus, kada jau yra pavartojęs alkoholį, tai yra daugelis jų yra kažkada tai pavartoję tikrai. Aš dar ankstesniais metais prisimenu tą laikotarpį pačio pradžioje, kada mano pasakymas, kad aš nevartoju alkoholio, gyvenime nesu paragavęs alkoholio, tiems vaikam darydavo įspūdį, nes jų tarpe buvo daug tokių, kurie būdami 14-18 metų dar nebuvo pavartoję. Dabar jau labai sunku rasti nevartojęs alkoholio tokio amžiaus vaikus, nes viskas labai stipriai keitėsi, alkoholis į vaikų gyvenimą ateina daug anksčiau dabar. Dabar jau su pradinukais reikia pradėti šnekėti apie tai, kad galima gyvenime nevartoti alkoholio. Bet esmė yra tame, kad tai yra tokia visiška demokratija. Mes stovyklos vyksta, pavyzdžiui, miške, palapinėse vaikai gyvena ir tai yra Dubysos Vingiuose, ten Kurtuvėnų regioniniam parke tai vyksta. Ir upė, nėra grėsmės, kad kažkas nuskęstų, nes ten metras gylio ir taip toliau. Tai yra labai svarbu, nes jeigu būtų prie ežero, tai aš tikriausiai dabar būčiau gerokai žilesnis, negu esu.
Tai prašiausiai tai neįmanoma sužiūrėti, neįmanoma visų susaugoti ir prie tokio skaičiaus vaikų tai yra tiesiog paprasčiausiai negalėtum ramiai, sakykim, kažkaip tai reaguoti į aplinką. Miške pasiklysta, bet juos surasti lengva ir miškas nėra toks baisiai didelis, ten 3 km, 5 km. Pagal logiką jis nemažas, bet kadangi aš jį žinau, kaip 5 savo pirštus, tai mes neturėjom per tiek laiko nei vieno pamesto vaiko, tai yra pasiklydusi būdė, pamesto nebuvo. Tai iš tikrųjų, manau, kad tai, kas buvo daroma tada, kas buvo tada labai labai reikalinga, dabar reikalinga nemažiau. Nes tai, ką galiu konstatuoti, pavyzdžiui, šių metų situacijos, tai vaikai visiškai nebepažįsta miško, nebepažįsta, nesirantuoja. Jie tiesiog paprasčiausiai ir matyt, kad netgi tokį buvimo kartu su draugais, su šeima ir taip toliau pas jūs labai mažai. Nes ankstesnės kartos vaikų, jos, kaip pasakyti, truputį skiriasi, jos matyt patys būdavo miške su tėvais, su draugais ir taip toliau. Dabar miškas vaikams atrodo taip kaip nepažįstama ta kažkokia vieta tokia. Bet per tą savaitę mes tikrai labai daug padarom, kad viskas pasikeistų. Reiškia, kad jie drąsiai į tų mišką, kad jie džiaugtųsi mišku, kad jie orientuotųsi miške. Mes turim žemėlapius miško, mes mokamės daugelio dalykų. Tai ir baigiant tavo tokį pristatymą, reiškia, pasakysiu, kad bėga metai ir aš dabar jau stovyklose turiu vaikus tų, kurie buvo stovyklose pirmais metais, reiškia, jau suaugusius vaikus, tų didelius vaikus, jau paaugliai dideli, 14-18 metų. Tai praktiškai jie su žiaugsmu siunčia savo vaikus šitą stovyklą, nes jie patys žino, kokie yra ir kokie buvo. Tai vat čia būtų įvadas į tą temą, kad darbas su vaikais iš tikrųjų praėjo 25 metai, bet pasakyti tai, kad Lietuvoj tokiu keliu nuėjo savivaldybės, nuėjo kažkas, tai aš šitą jaunimo centrą pats finansuoju, pats išlaikau ir pats viską darau, ką galiu dėl to jaunimo centro, tai aš bandžiau tada kurti modelį, kurį galėtumėm parodyti visiems. Beje, šiais metais tai buvo pripažinta valstybės, pripažinta kaip geriausias prevencinis projektas Lietuvoje. Ir beje, neišdryso niekas pasakyti, kad aš su juo susijęs, nes tada galėjo būti, kad jis būtų nepripažintas. Tai šitą situaciją belieka džiaugtis, kad jis yra toks ir kad mano tas darbas yra įvertintas, kaip ir šnekam apie tai, kad reikia pasaulį įrodyti, kaip pavyzdį. O iš tikrųjų ir idėja ir visos pastangos yra ne valstybės, ne savivaldybės, o mano ir tų žmonių, kurie ten dirba, kurie gauna atlyginimus, vėlgi, iš mano skiriamų lėšų, tam, kad vaikai turėtų saugią aplinką, kad jie turėtų užsiėmimą, kad jie po pamokų turėtų kur susirinkti ir taip toliau, nes viso to labai stipriai trūksta. Ir dar vienas dalykas, kuris labai svarbus, tai yra trūksta projektų, kurie būtų regiono savivaldybės mastu, nes yra, pavyzdžiui, miesto bendruomenės kažkokios tai centrai ir taip toliau, bet čia centrą mes sukūrėm visai savivaldybį, vieną, bendrą. Ir atitinkamai bandom integruoti visus rajono, visas gyvenvietes, visas bendruomenės, vaikus, mokyklų skirtingų, nes jie labai retai susitinka, tik sportinėse varžybose, kai vyksta tarp mokyklų ir taip toliau, o čia visai kita forma. Stovykla šita vyksta nuo 1997 metų, tai šiemet mes skaičiuojam 25 metus. Ir stovyklą kažkaip pradėjo organizuoti Ramūnas su Kuršėnų jaunimu, kai kūrė jaunimo centrą. Tai 97 metais ten pradžia buvo, 98 metais centrą įkūrė ir nuo tada stovyklos vyksta kiekvienais metais. Kaip kažkas sakė, tai gyvenimo mokykla šita stovykla tikriausiai yra jau išaugusių jaunų žmonių. Tai labai, labai daug jaunuoliai išmoksta, daug įgyja patirties, visokių įgūdžių. Jie čia gyvena vieni, be tėvų turi savim pasirūpinti. Labai daug draugų jie susiranda, plečia akiratį, jie
patiria įvairiausių iššūkių miškuose, pasiklysta, turi sugrįžti kažkaip labai, nu jie auga labai stipriai, mes matom jaunuolius čia besilankančius nuo ten 13-14 metų ir dabar užaugusius, tai jie labai kažkaip sustiprėjo, užaugo brandžiais, sąmoningai žmonėm. Tai kiekvienais metais visada turim sugrįžtančių buvusių stovyklos dalyvių. Šie metai kažkaip ypatingi, labai daug jų sulaukiam. Jie prisijungia prie naikintojų kuopos ir dalyvauja tiesiog visoje stovykloje, padeda čia organizuoti viską. Tai jie jau dažniausiai dirba, kitur gyvena, netgi kitose šalyse ir susiplanuoja atostogas, kad pabūčiu toj stovykloj. Mums irgi labai gera juos susitikti. Vakar irgi prie laužo kažkaip kalbėjomės. Ir pasakojas toksai vaikinas, kiek čia ta stovykla davė jam stovyklą ir jaunimo centro veikla, padėjo priimti sprendimus gyvenime irgi kaip ir juos. Jo. Tai mes turim atvirą jaunimo centrą irgi nuo pat tų 97 metų, nuo 98 įregistruota ir dirbam atvirą darbą su jaunimu. Tai jauni žmonės gali ateiti pas mus kiekvieną dieną po 4 valandas ir ten tiesiog leisti laiką kaip namuose. Bendrauti su jaunimo darbuotojais, užsiimti vairiausiom veiklom ir tiesiog pabūti, pasikalbėti. Laikui bėgant pastebėjom, kad pritraukiam labai daug jaunuolių, kuriem reikia daugiau negu tik pabūti ir veiklose dalyvauti, nes jauni žmonės patiria labai daug sunkumų, o mūsų sistema šiai dienai paslaugų paketas paaugliams su sunkumais nėra labai pritaikytas ir kokybiškas. Tai pradėjom galvoti, kad nebegalime būti šalia tų jaunuolių, kuriem tikrai yra labai blogai ir pradėjom galvoti, kokių paslaugų dar galim pasiūlyti. Tai šiai dienai mes labai specializuojamės į individualų darbą su jaunuoliu ir su jo aplinka. Taip pat įkūrėm patiriminių mokymų bazę, kurioje dirbsim su delinkventinio elgesio paaugliais, patiriminio ugdymo metodais, dirbsim su grupėm, turėsim patiriminius mokymus. Taip pat organizuojam mokymus specialistam dirbantiems su paaugliais. Tai čia toks naujas projektas yra finansuotas Europos ekonominės erdvės finansinių mechanizmų. Ir ten didelis paketas paslaugų numatytas iš to, ką mes jautėm, kad reikia, kad trūksta mūsų jaunuoliam. Tai labai džiaugiamės tom galimybėm, kad dabar galim viską realizuoti ir jau matom rezultatus. Iš tikrųjų turim jau nemažai rezultatų. Nors projektas tik vos įpusėjo. Tai mūsų projektas Lengvi batai, kuris yra susideda iš trijų dalių. Tai patiriminių mokymų bazės įkūrimas, individualus darbas su jaunuoliu ir jo aplinka ir mokymų konsultacijų paketas specialistam dirbantiems su paaugliais. Šiais metais laimėjo geriausio nusikaltimų prevencijos projekto konkursą ir su vienu iš bazės darbininkų jaunuoliu, su kuriuo daug bazėj dirbom, važiavom pas ministrę atsiimti apdovanojimo, gavom ir piniginį prizą, labai džiaugiamės. Kažkaip gavo motivacijos po tokių sunkių darbų, nes bazė tikrai daug širdies įdėjom, daug laiko įdėjom, visi tikrai labai daug dirbom ir labai džiaugiamės. Pareigūnai, policijos bendruomenės pareigūnai atsiveža ir jaunuolių į stovyklą dalyvių, kartu čia gyvena, organizuoja irgi veiklų, tuoj pat vyks irgi policijos pareigūnų protmušis, atsiveža jie pabėgimų kambarį, prisideda visokiais prizais, visokiojo pagalba, kokios tik reikia stovyklai. Galų gale saugumo užtikrinimui, nes esam čia vis tiek viešoj vietoj. Stovykloje būna apie 200, daugiau ar mažiau šiek tiek apie 200. Labai įdomu, aš kai klausiau, galvoju, nuo ko mano prasidėjo veikla irgi. Tada buvo labai aktualūs, sakykime, kiti dalykai, kaip atsakai jaunimas, tada turėjo tokių labai rimtų iššūkių, aišku, valstybė. Savo struktūras bandė susidėlioti, tikrai tiem vaikam matyt gal ir to laiko pritrūkdavo ir tikrai buvo
daug visokių grėsmių ir jas reikėjo pasaugoti. Aš gerai prisimenu, mes Kaune, kai kūrėm Kauno jaunimo narkologijos pagalbos centrą, tokį ir irgi buvo mintis, aišku, tada daugiau gal į priklausomybės buvo orientuota įvairios programos. Ir dabar, va, kaip atsakai, kad yra pasikeitę dalykai žmonių gyvenime, nu, tai nereiškia, kad jie mažiau pavojingi pasidarė. Priklausomybės, aišku, niekur nedingo ir tos grėsmės niekur nedingo, gal tik medžiagos pasikeitė, atsirado kažkokios naujos mados, naujos politikų stumiamos mados, kai kurių, net ir bandant pasakyti, kad čia nieko tokio, čia viskas yra gerai, bet atsirado ir tokie dalykai, kaip na, gyvenimas jau nebereliamo virtualiam pasaulyje. Ir, kaip atsakai, vaikai miško nebežina. Ir atėmus iš jų telefoną, jam greičiausiai gyvenime be stovyklos būtų labai sudėtinga susigaudyti. Ir atrodo, tokie paprasti dalykai, nu, mes užaugom, kuriandami laužus, ar ne, virdami rūkštynių sriubą skardinėse kažkokiose dėžutėse. Pats labai daug padarėjai per blaivybės draugiją, iš tikrųjų mes pažinom per blaivybės draugiją ir... Ir klausimas yra tas, kad ar tai vaikai ar suaugę, tai yra priklausomybės yra baisus dalykas ir aišku, su tuo tam tikrais tarpsniais Lietuvos gyvenimo ir ypatingai daug problemų buvo. Prisimeni, kas buvo iki 16 metų, mes buvom pirmoje vietoje pasaulyje pagal alkoholio suvartojimą. Ta situacija atrodo sugebėjom perlaužti, bet dabar šita valdžia sėkmingai gražina viską atgal. Ta prasme, jinai nori, kad mūsų žmonės maksimaliai prasigertų ir prasirūkytų narkotikų turiuomenį prasme. Bet šitai vietoj aišku, kad dėmesys jaunimui, vaikams dabar ypatingai svarbus ir tėvai pakankamai užimti ir trūksta. Tai yra ta stovykla, pavyzdžiui, kurią mes darom, yra nemokama, visiems vaikams prieinama, visiems, kurie tik nori, kurie gali ir kurie susirenka. Mes turėjom kitą problemą, kad, pavyzdžiui, tam tikrais tarpsniais ir ta problema išlieka ir dabar, kad nėra mokytojų, kurie sutiktų, pavyzdžiui, iš tam tikros mokyklos palydėti tam tikrą grupę moksleivių, kurie norėtų privauti toje stovykloje, nes mes nepažįstam visų vaikų. Mes pažįstam tuos, kurie yra jaunimo centre, kur šienose, tiesiog de facto mes jūs pažįstam asmeniškai, mūsų kuratoriai pažįsta. Bet iš tam tikrų kaimų mokyklų, miestelių mes vaikų asmeniškai nepažįstam, nei jų ligų žinom, nei kitų problemų, nei fizinių galimybių. Tai mes visai ką pagidavom, kad kartu atvyktų kažkoks mokytojas, kuris jos pažįsta, kad būtų ta grupė lydima kažkokia tai suaugusio žmogaus, jeigu tai įmanoma. Tai problema, dėl ko, pavyzdžiui, per daug metų vis atsirasdavo, kas negalėtų atvažiuoti stovyklą, tai yra suaugę žmonės, kurie kažkaip tai nesuvokia, kad tai yra galimybė vaikams įgyti naują patirtį ir pamatyti. Mes anksčiau, kol vaikų namų nenaikino, kol buvo vaikų namai ne šeimynose, o kaip kartu vaikai augo, aš sakyčiau, nežinau, kaip tu vertini, bet aš tą reformą vaikų globos namų į perkelimą į šeimynas, aš jos nelabai suprantu, nes su tuo neatsirado daugiau dėmesio vaikams. Tuo tik sumažino grupės, perkelė į kažkokius daugiabučius namus į butus. Ten dabar kiekvienam vaikui galbūt šiek tiek daugiau dėmesio iš suaugusių, ten vienas ar du žmonės yra prie to buto pririšti, bet aš prisimenu tuos globos namus į kitos reformos, tai yra ir sporto salės, ir pavyzdžiui, mes turėjom Kuršėnuose vaikų globos namus, kurie turėjo ir savo gyvūnus, ir žemės ūkį tam tikrą, ir taip toliau, tai yra vaikai visą tai turėjo. Kai jas perkelė kažkur tai butus ir taip toliau, jis to netenka, aišku. Tai aš turėjau minį, kad ir stovyklose mes turėdom iš globos namų vaikus kaip organizuota grupė. Ir jie integruodavosi toje stovykloje pilnai, nebuvo jokio skirtumo. Tai yra, tikriausiai nedaug atvejų yra tokių, kada, pavyzdžiui, vaikų globos namų vaikai galėdavo taip pilnavertiškai integruotis į visą kitą. Tai aš dalyvauti. Niekas jiems nesakydavo, kad tu esi iš kažkur, tai taip toliau, jie lygiai tokia pat ir aš labai daug dėmesio skirdavau tam, kad iš tikrųjų to skirtumo neatsirastų jokio, kad niekas to skirtumo nepastebėtų. Ir aš jau jausdavau daug metų, kol buvo vaikų globos namai, kaip organizacija, kaip tokia, kad tiems vaikams tai labai daug duoda.
Ir šiandien, pavyzdžiui, Naisiuose mes turime Naisių kultūros namų vadovą, mes turime iš vaikų globos namų, kuris mano stovyklose buvo gal 6 ar 7 metus. Jis užaugo, aš jį mačiau visą laiką ir kada jis sulaukė pilnametystės, mes jį pasikvietėm Naisius, reiškia, jis yra fotografas ir kultūros namų vadovas, reiškia, ir mes jam davėm galimybę, tai yra per pažintį, per bendravimą ir taip toliau. Tai yra, to labai trūksta. Ir aš nemanau, kad tie globos namai daugiabučiasi tą problemą įsprendžia. Nes visi, kiek aš susiduriu, kaimynai, kurie gyvena ir taip toliau, juos žiūri kreivai truputį, jie manau, kad nuėjom kažkokį keistų kelių. Mano klausimas pačiam, bet man atrodo, kad tai ne tas kelias, kuris būtų labai naudingas vaikams, bet čia tik mano pastebėjimas, aš nesu psichiatras, nesu vaikų psichologas, aš negaliu pasakyti, kaip tai veikia vaikų sąmonė, bet aš pasigendu to darbo su vaikais, kuris buvo daromas būtent vaikų globos namuose. Čia išėjau iš temos, bet kadangi tai buvo mano jaunimo centro įsteigto vienas iš tokių darbų, didelių darbų, mes darydom tam tikras programas, kad mūsų vaikai jaunimo centro eitų į vaikų globos namus, dirbtų su mažesniais vaikais ir taip toliau, tai savanorystės pagrindais, kad to bendravimo būtų tokio išorinio daug daugiau negu įprasta. Čia, žinai, Ramūnai, labai įdomi tokia tema palietė. Aišku, vaikui geriausiai yra gyventi šeimoje, čia net klausimą turbūt nėra, ne institucijų kažkokio, bet jeigu jis jos neturi, tai, nu, tada jau klausimas, kas geriau sugeba organizuoti tą priežiūrą, kuris yra labiau prižiūrėtas ir aišku, kad tuose vaikų namuose būdavo visokių ten krūvą problemų, bet turbūt ne dėl vaikų tos problemos būdavo, dėl suaugusių tam tikrą ar negebėjimą ar kažkokių gal įgūdžių trūkumą, kaip ten su jais dirbti ir tikrai matyti logišką, kad geriau, kad vaikai augtų labiau tokioje artimoje, nu, gyvenimui artimoje aplinkoje, dėl to matyti ir to šeimynos buvo sugalvotos, bet šiaip bendraja prasme tie vaikai, va tokie, kurie gyvena be tėvų, nu, tai yra mūsų savotiška tokia kaip gėda šalies, nu, nes neturėtų jų būt. Nu, pirmiausia, tai jie neturėtų būt palikinėjami, tai reiškia, jau mes kažkur nesugebam padėti matyti tiem tėvam, kurie turi rimtų problemų, čia mes nesusitvarkom, o kitas dalykas, nu, man dabar kokia paralelė kilo, mes labai gražiai, tikrai absoliučiai be jokio sarkazmo, labai gražiai pasirodėm, va dabar prasidėjus karo Ukrainą, ar ne? Mes priėmėm šeimas, priėmėm mamas su vaikais, žmonės apgyvendino ir panašiai. Tai, o ko mum trūksta, kad mes tą patį padarytumėm su savo piliečiais? Ir yra, nu, yra tokių šalių, kur kultūrai yra neįprasta, kad vaikas keliautų kažkokias globos institucijas. Sakartvele nėra tokių. Nu, nėra. Ir ten yra garbės reikalas, jeigu jau kažkam atsitiko nelaimė, žuvo tėvai, yra, jų tiesiog nėra, nu, paima kažkas ir užaugina tą vaiką. Jis užauga tada giminėje, užaugo šeimoje, ne vienas, užauga su kitais. Tai ar mes čia kažkada tam suauksim, subręsim klausimas, gal, bet būtų labai gražu, kad mes tą meilę žmogui sugebėtumėm parodyti ne tik tai, nu, į išorę, bet kad mes taip pat mokėtumėm rūpintis ir savai žmonėm. Galbūt tikiuosi, kad valstybė apie tai galvoja ir dėmesio pakankamai daug, bet žiūrint į mūsų švietimo sistemos problemas, tokia abejonė kyla kartais. Aš esu lankęsis dabar jau tose vadinamose šeimynose. Mes šeimynas, beje, 99 metai, mes Kuršėnuose, aš kaip tik tai finansavau pats, rėmiau šitą projektą, mes paėmėm ir vaikų namus, kaip pastatą pradėjom dalim į šeimynas. Mes tiesiog sukūrėm šeimynas pačiuose tuose globos namuose, kur anksčiau tokių neturėjo. Mes buvom vieni iš pirmųjų Lietuvoje, tai yra globos namų direktorius, jis buvo labai inovatyvus tą prasme ir jis norėjo, matė vakarų pavyzdžius ir norėjo tai padaryti, tai reiškia, vaikai gyvendavo tokie kaip šeiminoje po 5, 7 vaikus ir vaikai, kurie susijęti giminystės ryšiais kartu gyveno, tas jų neatskirdavo pagal amžių ir taip toliau, tai labai svarbu yra. Tai praktiškai vėlgi aš pagal mūsų pavyzdį Kuršėnų galėčiau pasakyti, kad, nu,
Ten buvo tai, kas dabar po to buvo reformai daroma, tik tai tiek, kad ten buvo ir sporto specialistai, ir sveikatos specialistai, viskas buvo visiems prieinama. Ir aš lankydavosi vaikų globos namuose, mes žaisdavom krepšinį ir taip toliau, ta prasme, buvo vieta, kur mes galėtum su tais vaikais bendrauti, aš pažinojau visus tuos vaikus asmeniškai. O dabar jau suprantu, kad tiesiog jų nebematai, jų nebėra, jų nebrandi, jei kažkur tai įsivaikščiojo, įsivažinėjo, ta prasme, jos išvežiojo, kitaip sakant, ar tai pakeitė ką nors? Vaikų yra nebeglobių nemažai Lietuvoj. Ta prasme, kad vaikų sumažėjo, kuriuos niekas nepasiima iš šeimas, tai jų tikriausiai, nu gal jų sumažėjo tiesiog, kadangi vaikų sumažėjo visumoj, bet proporcijas matyt liko tos pačios, tai yra problema neįsisprendė. Tuo, kad mes išardėm vaikų namų sistemą, tai yra ir, kaip tu sakai, kad nespręsdami problemų, kurios kildavo ne dėl vaikų kaltės, o dėl kažkokių tai galbūt vienu ar kitų žmonių, kurie ten dirbdavo ir taip toliau, bet tų istorijų labai daug nebuvo. Tai dabar mes juos kaip ir paslėpėm. Ir dabar, jų dabar kaip ir nesimato. Tai yra problema, kuri kyla šeiminoje, kurio gyvena 5-7 vaikai tam daugia būtėje, jinai mūsų nebepasiekė. Suprantat, kai buvo kolektyvas, pavyzdžiui, 20-30 darbuotojų ir didelį vaikų globos namai, sakym, tai bet kokia problema jinai pasiekdavo visuomenę. Bet kokia problema pasiekdavo visuomenę. Dabar mes galim susidurti su to, kad visuomenės tiesiog tai nepasiekia, nes du žmonės, kurie, ar trys žmonės, kurie dirba su tą šeimyną, bet kokia atveju jie gali tą problemą uždaryti ir jinai tiesiog mūsų nepasieks. Tai tas yra, aišku, problema. Grįžtant prie jaunimo centro pačios idėjos, tai vat, kaip keitėsi situacija, mes anksčiau turėjom daug mažiau tos atskirties vaikų, arba, kitaip sakant, daug mažiau jaunimo, tokio amžiaus jaunimo buvo linkę, sakykime, nusikalsti ir taip toliau, negu dabar yra. Ir šiandien jaunimo centras, jisai jau transformavosi į centrą, kuris dirba su jaunimu, kuriam reikia pagalbos. Kuris ją ten randa, kuris bet kokia atveju, jeigu jaunuolis ar mergina, reiškia, jinai linkusi nusikalti, arba jisai linkęs nusikalti, dažniau jisai linkęs nusikalti, tai jisai per jaunimo centrą savo narystę, per buvimą kartu su kitais, jisai nebeturi tam tiek laiko, noro ir taip toliau. Ir aš labai to džiaugiuosi, aš matau tos vaikus, kurie yra iš tokių, sakym, šeimų, kur tos tradicijos nėra geros, jis perduosi, nei mokėsi gerai, nei stengiasi ir taip toliau, bet iš tikrųjų, pavyzdžiui, Naisių vasaros festivalyje savanoriai visi yra iš jaunimo centro, iš Šiaulių rajono jaunimo centro ir aš labai džiaugiuosi jūs matydamas ir jie labai mėgsta tos renginius, nes tai yra savanorystė. Jaunimas, kuris šiandien mėgsta savanoriauti, tai čia toks retas atvejis, bet paprasčiausiai kai tai tau prieinama, kada tu gali tai patirti, tu patiri tą džiaugsmą, ką tu padarai per tą dieną, per tas kelias dienas savanoriaudamas, darydamas kažkam tai gerą darbą ir be jokio atlygio tiesiog paprasčiausiai skirdamas savo dėmesį kitiems. Tai vat šitai vietoj jaunimo centras Šiaulių rajono, nebent tai yra mokykla būtent to, kad savanorystė yra tikrai puikus dalykas ir be abejonių, kad tai tuos vaikus skatina tapti geresniais žmonėmis. Tai be abejonių, kad tai yra labai teigiamas veiksmas, bet kaip jau minėjau, mes turim situaciją, kurioje Lietuvoje tokių jaunimo centrų yra labai mažai ir kaip ir aš suprantu, politikai, kada savivaldybių politikai, kurie galėtų, pavyzdžiui, to užsiimti ir tam skirti dėmesį, jie supranta, kad čia yra toks dalykas, nu, 4 metai, tas vaikas užauga, išvažiuoja mokytis kažkur, tai ir jie naudos nebelieka, jokios, reiškia, politinės naudos rinkėjo nebelieka. Ir man netgi buvo ta situacija, kada man sakydavo, aš 2004 metais baigiau tą pirmąją etapą savo politinės karjeros. Ir buvo didelis nusistebėjimas iš politikų, kodėl aš toliau darau tą jaunimo centrą, kodėl aš toliau važiuoju tą stovyklas. Sako, tau jau nebereikia, tu naudosi šitą nebeturi. Nei aš turėjau naudos tada, kada aš jį įsteigiau, nei aš apie tai galvojau, nei aš 4 metais, man tokio klausimo nebuvo. Reiškia, kodėl aš tai darau, aš darau tai dėl vaikų, dėl to, kad tai yra svarbus ir reikalingas darbas. Dėl to, kad aš taip realiai prisidedu prie 1000 vaikų ateities, prie jų, sakykime, kažkokio tai, charakterio formavimosi, taip toliau, kiek jau galiu, sakau, stovyklas, tai čia trumpalaikės dalykas, savaitė. Bet pats jaunimo centras ir jo veikla yra kasdieninis.
visus metus vykstantis veiksmas. Ir šitoje situacijoje, aišku, tai poveikį daro didžiulį vaikui, kuris yra savanorystėse, tuose veiklose ir taip toliau. Tai vat šitoje situacijoje, aišku, kad gaila, kad politikai nesuvokia savo atsakomybės prieš jaunimą ir taip toliau, juos žiūri kaip rinkėjus ir kai jie bando vaikus įtraukti politiką, tu pastebėjai šitą dalyką, dabar jie bando padaryti, kad Seimo nariais galėtų tapti ten vos ne 18 metų, jie bando 16 metų jau gali dalyvauti savivaldybių rinkimo, balsavimuose ir taip toliau, jie bando vaikus įtraukinėti į politiką, būtent galvodami apie tai, kokią naudą iš vaikų gali turėti. Kad vat, 12 klasė, 11 klasė galėti į mokyklą, pasakyti kažką gerą kalbą ir žiūrėk, 30 ar 20 vaikų ateisi su balsos pavyzdžiui. Bet tai, ką reikia daryti, tai pat reikia daryti tai, kas tiem vaikams būtų naudinga. Ilgą laiką, prasme, nuvežti į Seimą, kaip darydavo jaunieji konservatoriai, jie darydavo kaip tais laikais. Nori būti jaunoji konservatoriai, mes tave nuvešim į Seimą. Būk jaunoji konservatoriai. O žinai, ką aš padariau, kad Šiaulių rajone, kad vat, nekiltų tas noras tapti jaunoji konservatorium dėl to, kad nuvežė Seimą. Aš nuvežiu visus vaikus iki vieno į Seimą ir tada jaunybė buvo meškerės, kaip tu galėtum gaudyti jaunosis konservatorius. Bet niekada gyvenime nešneikėjau apie politiką su vaikais. Ir aš iki šiol esu priešininkas, kad reikia traukinėti vaikus nepilnamečius į politiką. Nes bet kokiu atveju jie užauga, jie apsisprendžia. Aš žinau daug jaunimo centro vaikų, kurie užaugo ir tapo ten konservatoriais, liberalais, dar valstiečiais ir kažko tai kitu. Jie pasirinko, ką jie norėjo. Jie pasirinko pagal tai, ką, kaip auklėjo jų tėvai, kokie susiklostė padėtis visuomenėje, taip, kokia jų pozicija visuomenėje susiklostė. Bet tai yra sąžininka vaikų atžvilgių. Nereikia jų prievartą daryti kažkuo tai. Ir čia vat irgi ypatingumas to jaunimo centro, kad jis visiškai politiškas. Aš niekada to nedariau ir nedarysiu, nes manau, kad tai būtų nesąžininkai vaikų atžvilgių. Nereikia sakyti, kad dėdė Karbauskis yra geresnis už dėdė Landsbergį ar kažkas taip panašaus. Reiškia. Visi darom tai, ką turim daryti ir ką galim daryti, o vaikai jau suauks ir pasirinks. Iš tikrųjų labai įdomių visokių dalykų užkabinai ir sakai, savaitę gal nėra taip svarbu, bet kai kam būna svarbu, kai kas užsikabina už gyvenimą per savaitę ir kartais vaikam tas būna labai toks gyvenimą keičiantis patyrimas, net ir labai nedideli kažkokie dalykai atrodytų, bet pabendravimas, pamatymas, kitokio gyvenimo, jis būna labai svarbus. Man atrodo, čia apibendrinant mūsų tą pokalbį, labai svarbu būtų, vat, ką pats minėjai, kad atsirastų daugiau tokių iniciatyvų, nes čia vėl, ko žmonės gal nemato, nepastebi, miesto vaikam tos pasiūlos, o tokių galimybių yra labai daug. Jie turi visokių ir būrelių, ir kūrybos centrų, ir visokių kitokių galimybių, ir šokių studijų, ir teatrų, ir dainuoti galima, nu, žodžiu, gali rinktis tikrai iš daugybės reikalų. Regionų vaikam dažniausiai to pasirinkimo yra ženkliai mažiau, tų pačių stovyklų yra ženkliai mažiau, tai nu, būtų labai svarbu, kad tokia praktika jinai išplistų Lietuvoje, kad būtų tokios stovyklos, kad vaikai ateitų ar į šitą, ar ateitų pas ateitininkos, ar pas kautus, ar pas jaunosius šaulius, bet kad jie tiesiog ateitų, kad jie išlystų iš namų, kad išmoktų tokių praktiškų gyvenimiškų dalykų, nes nu, taip jau yra, gyvenimas neglosta paprastai ir anksčiau ar vėliau prisireikia kažkokių įgūdžių, kurie mums kiekvienam kaip žmogui išgyvent, padėt artimam, jie yra labai svarbus. Tai ačiū Ramūnai už tai, ką darai ir belieka palinkėti sėkmės. Vaikam tiesiog netingėt eit lankyti stovyklose išmokti gerų dalykų. Tai ačiū, kad žiūrėjote.